Ketvirtoji vieta. Lygių lyčių galimybių kontrolieriai muša pavojaus varpais. Lietuva vienintelė Europos šalis, kurios vyriausybėje nei vienos moters. Moterų atlyginimai mažesni už vyrų net 14%, o tai reiškia, kad ir moterų pensijos ateityje bus mažesnės nei vyrų. Taip pat moterims užauginusiams vaikų šiandien labai sunku tiesiog susirasti darbą, nes darbdaviai mėliau renkasi jaunesnius darbuotojus. Pastaruoju metu mes vis daugiau kalbame apie lygias moterų ir vyrų teisės, apie tai, kiek moterys uždirba, kad jos uždirba mažiau negu vyrai. Skaičiai yra paprasti, kad moterys tikrai gauna mažesnį atlyginimą. 14%? 14%. Labai drastiška padėtis su moterimis pensijoje, kadangi jos didžiulę savo gyvenimo dalį atidavė augindamos vaikus ir tai nebuvo pripažinta kaip pats svarbiausias tėviniai darbas, kaip yra iš tikrųjų. Aš būčiau už ir pats pirmas eičiau palaikinti idėjos, kad moteris, kai jinai laukės, gimdo, na ir va ta jos taip sutverto pasaulio iškia, misija vyksta, kad jai tai būtų pripažinta ir įskaitoma į darbo stažą, dar geriau, jeigu valstybė mokėtų kažkokį tai, na, socialinį minimumą bent jau. Jūs visiškai teisus, tai iš tikrųjų tokie žingsniai yra padaryti, kad būtų užskaityta moterim dabar išeinančiom į pensiją buvę metai, kada jos augino vaikus. O kada tikėtis? Pagal ką tai skaičiuos? Skaičiuos tuos metus, kurie, kaip sakyt, žmogus neturi kaip įrodyti, kiek jis tuo met gavo, tai dabar yra pasiūlymas, kad skaičiuoti vidutinį tuo metu buvusį atlyginimą, o jeigu žmogus turi ten darbo knygelės ir gali įrodyti tas savo pajamas, ir jos yra didesnės, tai jos bus didesnės. Tai žingsniai tuo klausimu yra absoliučiai daroma. Aš manau, kad didesnė problema tikrai ne čia. Didesnė problema visuomenės tradicijoje ir požiūryje. Apie ką jūs? Kad moteris prie puodų, moteris ten. O kurioje vietoje jūs visą tą dar patiriat? Patiriam daugelį atvejų, nes jeigu yra šeimoje sergantis šeimos narys, tai tiesiog lauktina ir tikėtina visų kitų šeimos narių, kad tai yra moters labiau pareiga, ligoniniai slaugyt, namuos slaugyt. Taip yra, taip mes tokia mūsų yra tradicija. Egzistuoja labai, labai, labai daug tyrimų apie moterų padėtį Lietuvoje ir visoje Europoje, pasaulyje, kad žymiai mažesnis atlyginimas, nes tiesiog moteris kuklesnės, jos mažesnė savivertė turi. Ir moteris visą laiką tą patį darbą sutiks tiesiog. Tai nėra kažkokia tai priespauda, kad jai pasakė, vyrui duosim daugiau, o tau mažiau, bet jis sutinka. Jeigu vyras kažkokioj konkurenciniai kovoj, tai paskutinis argumentas, jeigu visa kita yra, nu, ir išsilavinimas lygus, ir patirtis, tai sakys, bet jis vyras. O tas toks tarsi suveikia argumentas, kad jis vyras. Ką jūs darote, kad palengvintumėte integruotis toms vyresnėms moterims į tą rinką? Buvo programos per darbo biržą įdarbint moteris iki prieš pensiją penkis metus Lietuvoj. Darbo vietos siūlomos, pavyzdžiui? Įvairios darbo vietos, bet specifinė tokia pozityvi diskriminacija. Bet ta programa taip be didelio tokio, kaip sakyti, ir pristatymo, ir kažko, tai jinai praėjo, dingo, baigėsi. Bet aš manau, svarbiausias dalykas mums suprasti, kad visuomeniai tie žmonės yra aukso vertės žmonės. Aš Kristupui pritariu ir pabrėžiu, tie žmonės turintys patirtį iš seniau. Vyresni žmonės, kad nu, mes turim ateiti tą civilizuotą visuomenę, kad kiekvienas toj valstybėje žmogus yra šventas ir nei vieno žmogaus pavadinta pačiom ar dar kažkokiais dalykais absoliučiai negalima. Aš turbūt esu kažkokia laiminga iš pilvo, nes man niekad neteko susidurti ir jeigu aš dirbau tam tikrose aukštose pozicijose, aš niekad negavau 100 litų mažiau. Prasme, aš nesu patyrus to jausmo, bet aš pritariu, kad jis tikrai egzistuoja ir mes turime jį atkreipti dėmesį. Valio, atkreipėm. Tokia ir buvo prasmė ir tikslas.